vis dar montuoju vlogelį. Jau kiek čia nuo valandų, 11 po 11, nu, tai kažkaip bandysiu kelti. Ir čia man jau taip atrodo virtuvytė, čia šilta, o tenai dujų balionėlė yra ir čia maistas, ir čia nemokamai viskas praktiškai. Ir man pasisekė, aš radau kaip tik man tinkantį pilną net dujų balionėlę. Tai aš jį pasiimsiu, nes man labai reikia, iš ties aš jį labai panaudosiu. Tai va dar technika vakrauna, tai to eisime gaut, manau kažkaip. Ir tada reikia dar šitos dienos antrą dalį sumontuoti. Po antros nakties aš dar keliu kitą vlogelį. Labas rytas. Taip atrodo rytas. Kažkiek linojo, kažkiek apsiniaukė. Nei vienos daugiau taip jau ant žemės palapinės. Daug šiaip su mašinomis. Aš kavytės dar išgersiu ten viduj. Dar greit kitą vlogelį kels. Labai gerai, kad vakar sumontavau. Tai va, tai ir įdėsim šiandien į trasą. Matysim čia lis, nelis. Visą dieną ar ne. Kaip seksis, įdomu labai. Magojau gerai. Aišku, buvau ir jau pavargus visai. Bet kažkaip nebuvo šalta, nebuvo ir drėgna. Prie tokios temperatūros, kol 7-8 plus minus naktį, tai tikrai galima drąsiai mėgoti palapiniai. Pirma naktis Islandijoje praėjo. Oi, įdomu, kur šiandien mane kojos nuneš. Nu, lietuviai. Susitikom kempinge. Nu, čia tai geras. Paskutinė diena jiems. Nu, pabuvo savaitę Islandijoje. Daug papasakojo. Oi, bus įdomybė čia, na, žinokit, su Islandijais. Va, lietuvių raudoną mašinytę nuomata. Kiek mokėjot savaitėj? 1200, man to. Eurų. Daug irgi. Bet čia kaip namai, žinokit. Viskas čia kainuoja. Nu va, einam parodysim jums mano namą. Bonus maišelį. Kas? Bonus maišelį. Jo. Šitą pigiausią parduotuvę aš jau irgi girdėjau, tipo. Nu va, dviratis. Palapydė. Esim kaip laikys toliau per tos vėjus. Jeigu bus toksai, kaip jūs pasakojo, tai be šansų. Be šansų. Nu, tikėkis, kad nepapuolsi. Geriau nepapuolsi. Būtų įdomu dėl patirties. Geriau nepapuolsi. Pasirinkti lenkų kalbą, kai prieš. Lenkų kalbą parduotuvėse. Šitą nemačiau. Geras. Nu, dabar jūs parodykit, kur gyvenot. O. Geras. A. Viduje visa. Irgi viskas viduje. Šaldytuvas. Davai iš tik. Dėdė. Paskutinė diena. Pakelis ant dviejų per pusę. Maisto sočiai kaip matys. Autonomą jau palikti. Lietuviškus sausai. O, gaidelį. Gaidelis. Geras. Jo, nu, visai patogiai čia eiktų čia. Kokia lova. Tai čia labai gerai. Čia kaip namie, žinai. Tai aišku. Bet čia visi taip, jo, čia. Eit savo, komfortas, čia fainai, žiūrėjai. Jo, nes šitas kadikas čia jis dar skaitas kaip pailgintas, žinai. Mm-hmm. Jis yra trumpučiai tie. Jo, kirsti labai, tokie. Jo, šitas labai ilgas, tai čia jau. Aš visas atsigumu dar va tiek buvau. Čia labai, nu, žiūrėjai. Man mėgoti čia buvo kosmosas kažkoks. Ne, čia gerai, čia fainai atrodo šiaip labai išties. Šiaip dviem, tai čia labai. Pats tas. Mhm. Vietos daug, ten papo, čia dar gali daiktus visus savo sudėti. Jo. Iš priekio irgi yra padaryta, kad gali. Nu, užtamsinti. Tvarkingai. Viskas tvarkingai. Pavyko pakeliaut, nu. Geras.
Tai va, tai mes varysim jau. Nu jo. Tai ką smagu buvo su jumis susipažinti? Nu, gerai. Nu, da, ačiū. Nu, gerai, matysim kaip. Seksim, žiūrėsim. Gerai. Ačiū, gero skrydžio namo. Ate, ate. Nu, geras lietuvių sutikau. Tiesiog virtuvėlį sėdi ir išgirdau lietuviškai šneką, sakau, iš Lietuvos. Tai pašnekėjom, sakė, labai didelės baudos šenai su mašina, vietiniai irgi įskundžia, tai dabar supratau, kodėl šiandien tiek daug mašinų kempinge. Tai va. Taip pat, sakė, pavyko nemažai aplankyti, bet, sakė, prie tų pagrindinių objektų rytais vakarais, nes per pietus vis tiek pilno turistų, pusė turistų daugiau nei pusė kinai ar ten japonai. Šiaip lėktuvė vakar irgi labai daug buvo šitų kinų. Tai va, tai jo šiandien namo, tiesioginis bus Vilnių, irgi išsinuomavo mašiną. Tai va, tai smagu žiauriai, kad sutikau. Pakalbėjom šiek tiek, irgi paslabinom, tai linkėjom į Lietuvį, jeigu žiūrėsit. Einam toliau prie vlogelio. Nu va, tuoj va dabar bandau nusipirkti biletą atgal. Ir bus galima jau judėti į kelią, pradėti kelioną. Dabar yra beveik 10 ryto. Ir maždaug valandos bėgį turėčiau jau išjudėti. Va, nusipirkau biletą atgal. Spalio 18 dienai į Amsterdamą. Viskas. Super. Viskas padaryta. Nu, dabar galėsim ramiai startuoti. Nu, viskas susirinkau, susidėjau. Realiai toj sulytė gal jau ir išlės, šiek tiek linoja, bet nestipriai, tiesiog linoja. Tai va, tai paliksim šitą fainą kempingą, toj 11 valanda. Startuoju dabar savo kelionę per Islandiją, aplink Islandiją. Turėtų būt daug iššūkių, matysim su kuo teks keliai susidurt. Bet aš ir mano dviratukas esam tam pasiruošę. Tai dabar jau yra 2:11. Ir viskas, galim pradėti kelionę per Islandiją. Šiandien dienos tikslas yra pavažiuoti čianai ir važiuoti link po to Selfos. Pasižiūrėsim, kaip seksis, koks čia maršrutas, koks kelias, kaip vėjas, kaip orai. Bet pirmasis punktas bus dabar Mėlynoji lagūna. Tai va, jinai čia visai yra netoliese. Tai važiuojam iki jos ir tada tenai jau viską papasakosiu. Dar vienas svarstas, pasiimsiu, gal prireiks. Įdomu, kiek per kelionę aš tu susirinksiu. Imsiu visus. Geras. Eina savo. Fuh. Kai mėlynas vanduo. Čia toks siaurų keliukų, tu žiausi savo dyrą, čia žmonių yra. Tai šiaip šita Mėlynoji lagūna, tai yra išties spa centras. Visokių vidui va procedūrų yra ir panašiai. Gali eiti ir vaikai, gali eiti ir saugę. Ir tai kainuoja, tai aš į vidų neįsiu. Tai tiesiog va, čia galima prasieiti aplinkui, tai jo šiek tiek pasivaikščiosiu. Ir šitas vanduo yra 37, gal tai būtų teisingiau sakyti, iki 42 laipsnių šilumos. Bet tai nėra natūralus baseinas. Vanduo ateina iš tos prieš šaisumus esančias elektrinės. Tai va, dėl to šitas baseinas praktiškai ir šita Mėlynoji lagūna nėra natūrali. Tai va, bet vis tiek čia žmonės eina ir panašiai. Reikia labai atsargiai su plaukais, nes gali pakeikti šitas vanduo ir tie, kas nešioja linzes, taip pat reikia atsargiai. Ir dar toks įdomesnis dalykas, tai kad giliausia vieta yra 1,70 m, tai čia grinai kaip mano ūga. Tai va, tai visai įdomiai atrodo iš ties. Aš tai tokių dalykų tikrai dar nemačius.
Na, Islandijoje pilno tokių dalykų, kur viskas man naujo bus, tai va, tai tikiuosi ir jums patiks viską, ką mes kartu pamatysim. Tai va, ir dabar važiuosim link kito objektą, link karštosios versmės, irgi gana populiarus objektas, netoli nuo čionai. Šiltas vanduo, šiltas. Geras. Va, kaip čia atrodo viskas, atsisau kiek žmonių. Geras. Čia turėtų būti šiltesnis vanduo nei toj pusėj, kur aš matavau, dėl to, kad čia daugiau garų ir panašiai. Tenai aš jaučiu temperatūrą, ten negali būti ram 7 laipsniai. Kalačiukai va kabo. Bet eina nuo tas elektrinės toks kvapas. Toks įdomus kvapas. Čia net galima į lauką išeit pasižiūrėti geras. Taip ir atrodo čia viskas. Nu, jau matosi, ta tiesiai tenai bus ta populiariausia, tuoj privažiuosim. Parkingas, mašinyčių truputėlį ir pagaliau privažiavau karštoje versmės šitą. Eina savo, kai čia visas atrodo. Vau. Tai dabar matot Gnuver, šitą karštąją versmę, 20 metrų pločio, ar tikrai, tai iš ties, sėkti savo girdis čia viskas, tikrai, geras. Juos jums girdisi. Bet ten arčiau tai matęs toks mini geizeriukas. Iš šitos pusės, va dabar matęs, žiūrėkit, va, iš tos pusės geriau gal matęs. Susidaro. Pasistačiau dviratį. Ai, nu, aš į kitą vulkaną. Šviesa dar laiko yra iki kito objekto. Šiandien kaip ir paskutinė apie 20 km. Na, pusė kelio yra. Nu va ir pasiekiau, ten kaip uolas gražiai matos. Tolumai. Opa! Vulkaniukas. Kaip atrodo. Ir ten dar labai gražu. Dabar atvažiavau prie pakrantės. Čia bus toks kaip baseinas apsuptas akmenų. Tuoj pamatysim. Labai, labai gražu. Dabar dar mažai vėjuota, bet ateina bangos ir pakyla, ta prasme, vanduo iki čia. Tai iki saldai, kas čia būna, kai būna didelis vėjas. Nu, čia labai faino, kad ta žiauri faino, tai iš ties labai gražu pasižiūrėti. Kaip čia viskas atrodo, bangos kaip gražiai atrodo, kai daugas. Kaip čia taip suinai pasieina. Apa, pirmieji draugai. Va, kaip atrodo gyvenamieji namai šitoj žemėj. Aukščiausias namas kol kas, kokį tik mačiau. 7 aukštų. Buvau kaip tik prie parduotuvės ir parašė vienas draugas, kad atvežk iš Islandijos dovanų vienam pažįstamui jo ar jai šitų pinigų metalą islandišką. Tai va, išsikeičiau šiek tiek ir kažkur išleisti ir bus. Tai va, kaip tik ir aš turėsiu prisiminimui, nes neturėjau dar išsikeitus. Tai čia šiek tiek tik tai apie 20 eurų. Nes visur šiaip galima kortelėm. Ai, ir dar mano nuo saulės akiniai sulūžo, tai sulaužiau netyčiant vairo, tai padėjau. Nu, ten žiūriu, ką žinot, tai reikia pasižiūrėti, gal čia bus kažkokie akinukai. 12 eurų tie akinukai, tai gal nereikia man jau jų. Po to kažką sugalvosiu, bet pasiėmau kažką tokio išbandyti, spagėti su pomidorų padasu. Čia antras aukščiausias namas, kurį mačiau. Avis, žasis, arkliai, šunų tai nemačiau, kačių dar nemačiau. Jo.
Nusimato pirmas rimtesnis kalnas. 7-8 maždaug į tokį kalniuką. Oi, kamino grįžo. Ispanijos kamino. Gerai, šito kitai nepaminsiu. Reik lygumos. Pirmoji bekelė. Pirmoji nuokalnė. Wow. Pakratys toj. Padar. Ui. Važiuojam. Dviratuk važiuojam. Išbandysim padangas va. Va, jau matosi net lava. Mano va šitas langy rygur. Ugnikalnis. Tikriausiai viršų reiks eit. Dar 2 km. Nu, aš dar tokių dalykų nemačiu. Smagu. Arti. Vakaro pabaigai. Kol kas ne vieną dviratininką nemačiau, kaip visada aš bepratys net nusijamu. Gerai, reikia pavairuoti. Nu, šitie žmonės amerikonai padėjo man užsikelt dviratį, nusipotkint. Visakė susitiko Sandėjai su draugais iš Australijos. Tai va, čia sako, negalima lipti ant tos lovas, bet čia visi lipa. Aišku, ten jau kur rimčiau, tai gal ir negalima ten jau kur garai rūksta. Bet čia tai drąsiai. Tai va, atrodo. Visas plynas lavas lauks. Ana savo, neįtikėtina. Einam tenai arčiau. Va, ten rūksta. Kaip įspūdingai čia atrodo, aš nesuprantu, kur aš dar. Va, tenai. Sau. Viskas saulė leidžias, nu nerealiai, čia atrodo viskas neįtikėtina, tikrai, wow, labai gražu išties. Oi. Užkandu, sutiksiu vakarą tenai, atsisėdus, ramiai, tai va, smagu. Pirma diena. Būtinai šimtuką. Pirmiausia, visada kelionėse nepamiršti atsisukti atgal. Tuoj vėl bus su ilgosiam. Šitą tai ne. A, jau nuvažiavau daugiau nei 100. Ir kaip tik ieškojau vietos nakvynį, kadangi už 15 km jau miestelis, tai jį, manau, ryte kažkaip per jį. Gal tam pavyks logelį kokį sumontuot, pasižiūrėsim. O čia kažkoks kempingas, tipo, nemokamas, aš nežinau, ar tikrai nemokamas, bet kalno pabandyti nuvažiuot pasižiūrėti. Ar visiškai pakeliai buvo, tai... O vienas šiaip jau tams, jau 10 valandą vakarą ir nieko nesimato, kokie ten laukai ir panašiai, ir žolės mačiau buvo ir panašiai. Važiuom, pasižiūrėsim. Kas čia per velnės? Gerai, žodžiu, tamsu. Einu, pasistatysiu palapinę. Viską susirinksiu. Čia va, yra kitų mašinų. Net vieną matau palapinę, bet čia prie mašinas pastatyta. Yra va taip biškelių mašinų. Pasistatysiu, bet čia kažkur ant žalės. Bus gerai. O kodėl ne? O čia bus šią naktį labai gerai. Tikriausiai čia tas kempingas tokio tipo, kur turi paukoti kažkiek, nu, savo nuožiūrą, aišku, bet
maždaug tokio, tai va. Gerai, reikia pasistatyti palapinę. Oi, šiandien dienelė buvo super. Viskas pagal planą. Va, visiškai tamsa. Čia šiek tiek šviesos yra, tai va čia kažkur reikia pastatyti, kad matytus man dar kažkas. Nu jo, visai gerai.